Taigi sveiki visi, su jums Edvis ir šiandien, chebra, mes esam prie dar vienos naujos apžvalgos ir žinau, kad šį kartą man MSA kompanija atsiuntė, ko aš iš tiesų labai ilgai laukiau ir ko iš tiesų esu žiauriai hyped jums parodyti. Ir tai yra RTX 3080 vaizdo plokštė, ko žinau, kad aš esu žiauriai hyped. Na ir žinau, kad šitą video sudarys 3 dalys, tai pirmiausia bus unboxingas, antras bus apžvalga informacija apie vaizdo plokštę ir trečias bus palyginimas žaidimuose tarp šitos vaizdo plokštės ir mano RTX 2080 Ti. Tad jeigu norite praleisti neįdomias dalis, tai galite padaryti ant laiko juostos, tiesiog paspausdami mygtuką, kur norite žiūrėt, ten bus sužymėta, kur kas vyksta. Ir pati dėžė, žinau, kad iš tiesų labai įdomi atrodo, man patinka tas dizainas, kaip atrodo bent jau ant dėžės vaizdo plokštės. Ir ant galo dar turim šiek tiek informacijos apie šitą vaizdo plokštę. Žinau, kad manau, mes galim ją atidaryti, jinai čia kaip ir neužklijuota lyg ir, bent jau pas mane. Na ir pirmiausia, mes turim kažkokį tai vat, juodą vat, daiktą su tikriausiai lipdukais ir informacija ir viskuo kitu. Ir taip, mes čia turim iš pradžių kažkokią tai dalyką registracijos ir turim knygutę. Kaip atnaujinti jūsų kompiuterį su nauja vaizdo plokšte? Čia lyg paprasti komiksai realiai, tiesiog rodo, kaip vaizdo plokštę pakeisti. Ką aš žinau, kad aš moku padaryti, nesijaudinkit, mes po to pakeisim mano kompiuterio vaizdo plokštę ir eisim pažiūrėti, kaip šitą veikia. Na, pirmas dalykas iš dėžės realiai, tai yra vaizdo plokštės laikiklis, ta prasme, kad jinai, na, nesviruotų, wow. Ir jisai, žinokit, šiek tiek kitoks negu buvo ant mano 2080, iš to galbūt negi įdomesnis. Na, ir žinoma, pati vaizdo plokštė, kurią mes galim ištraukti, oba. Ir, žinokit, jinai iš tiesų vizualiai, tai atrodo gana panašiai į mano RTX 2080 Ti, tačiau šiek tiek yra akivaizdžiai skirtumų. Ir taipogi, žinokit, jinai iš tiesų yra gana stora šita vaizdo plokštė, dabar, na, jinai tikrai nėra viena plonesnių vaizdo plokščių. Dėl svorio, žinokit, sunku pasakyti, jinai labai panašiai jaučiasi. Tačiau tuo pačiu kalbant, yra tikrai labai galingas žvėriukas, tad nemanau, kad su to bus problemų. Taipogi ateina vaizdo plokštės laikiklis papildomas, tad neturėtum šitą vaizdo plokštę na linkti ir išlaužti jūsų na PCI Express jungtį. Žinau, kad pats dizainas iš tiesų yra labai cool, bet to čia ventiliatoriai yra naujos kartos. Čia yra Torx 4.0 ventiliatoriai dabar, kas yra šiaip ale geriau negu buvo pas mane. Taipogi, žinau, kad aplink ventiliatorius kraštai ventiliatorių yra pagaminti iš kitos medžiagos, kas yra labai įdomu. Tas jinai atrodo galbūt plastikas, žinau, kad nesu tikras, bet atrodo kitaip, bet tai taip įdomu, atrodo, kad dizaino duoda įdomaus. Na ir kaip prašau, trio indikuoja, jog ši vaizdo plokštė turi 3 ventiliatorius, ką mes akivaizdžiai gali matyti, kurie aš jau kaip minėjau yra Torx 4 ventiliatoriai. Na ir galime turėti gražų backplate, jisai žinoma yra juodas, kaip ir visa vaizdo plokštė yra juoda. Monitoriaus jungčių atžvilgiu, tai mes galim paimti 4 monitorius iš šio vaizdo plokštė ir mes turim 3 display portus 1.4a ir 1 HDMI 2.1 jungtį. Kažkas atsimena, kada vaizdo plokštės iš MSI būtent būdavo raudono su juodo. Realiai aš jau pasilgau tų laikų, kadangi aš anksčiau turėjau 1060 vaizdo plokštę, kuri buvo raudona ir iš tiesų ne visai gerai atrodė ir aš iš tiesų gana pasilgau to raudono dizaino. Dabar mes turime tokią matinę juodą su šiek tiek pilko dizainu, kas yra iš tiesų irgi gana gražu. Ir ką aš pastebėjau ties elektros atžvilgiu, jog mes turim 3 netgi 8 pinų konektorius. Tai čia yra kol kas daugiausiai kiek esu matęs ant vaizdo plokštės. Mano asmeninė turi 2 8 ir 1 6, čia ant 2 pinų daugiau pasirodo. Šiam žvėriukui, žinokit, kažin ar jau užtektų 750 W maitinimo bloko. Mane asmeniškai yra 850 W maitinimo blokas. Ir bent jau jo šitai vaizdo plokštė užtenka, tačiau aš nesu tikras, kaip bus su mažesniais vatais 600, žinokit, aš jūsų beveik įsitikinęs, kad neužteks. Na ir RGB fanam visiems, čia iš tiesų yra tokia RGB juostelė per visą šoną, pats MSI logotipas irgi šviečia, ir tai logi šviečia vaizdo plokštė iš priekio va štai šitoje vietoj ir va štai va štoje vietoj. Pats PCI Express portas atina su dangteliu ir čia yra 4 kartos PCI Express jungtis. Na ir šios vaizdo plokštės atmintis yra netgi 10 GB GDDR6X, kas yra iš tiesų labai daug. Žinoma, su RTX 3090, kuri man rodos dar nėra pasirodžius, kiek žinau, yra dar gerokai daugiau nei tiek, tačiau jinai ir kainuos gerokai daugiau negu šitą vaizdo plokštė. Ir taipogi šitas žvėriukas turi daugiau negu 8700 skuda brandolių, kas tikrai stebina, tačiau artėjantį RTX 3090, bent jau kiek girdėjau, turės apie 10000 skuda brandolių, kas na mane dar labiau stebina ir žinau, kad galbūt kažkada man teks paturėti rankose ir 3090 vaizdo plokštę, kas čia žino, bent jau tikiuosi. Na, o dabar man yra svarbu pakalbėti apie technologijas, kurios ateina kartu su šia vaizdo plokšte. Tai pirmiausia, hebra, kaip manot, ant dėžės yra parašyta RTX. Ir čia reiškia Ray Tracing technologijos kartos vaizdo plokštės. Ir Ray Tracing technologija yra renderinimo technologija, kuri sukuria 3D vaizdą apskaičiuojant, kaip virtuali šviesa reaguoja su visokiausiais paviršiais. Na ir žinoma, Ray Tracingą palaiko visos RTX vaizdo plokštės nuo pat 2060 vaizdo plokštės. Na, o jeigu norite daugiau sužinoti apie Ray Tracingą, na tai video yra, kur aš jį detaliau apžiūrėjau ir jis yra na šiame kamputyje. Na ir žinoma, žinokit, kartu su Ray Tracing technologija svarbu yra, manau, pakalbėti apie DLSS, kur pradžių bus Deep Learning Super Sampling. Ši technologija dirba kartu su Ray Tracingu ir su ja
jaučiamas mažesnis smūgis na, reitreisingo visai jūsų sistemai. Tad iš to galima tikėtis šiek tiek daugiau FPS'ų. Super Sublinkas jau egzistuoja keliose žaidimuose, kurie jį palaiko, kai leidžiama vaizdo plokštė ir kompiuterį renderinti vaizdą ant aukštesnės rezoliucijos, negu pats monitorius palaiko. Tačiau DLSS Super Sublinką perkelia į kitą lygį ir padaro tai dar geriau pritaikant mašininį mokymąsi ir dediguotą įrangą RTX vaizdo plokštėse. Paleidžiant DLSS žaidimuose kelis kartus, algoritmas nusprendžia, ką galima žaidimuose padaryti efektingiau ir veiksmingiau ir šiek tiek pagerina, kaip veikia pats žaidimas. Kartu pagerinant, kaip jis atrodo ir iš to dar galima tikėtis keliais bent jau FPS'ais daugiau. Tačiau DLSS su vienais žaidimais gali veikti geriau negu su kitais. Kol kas problema su DLSS jog žaidimų, kurie palaiko šią technologiją, iš tiesų nėra daug, tačiau jų vis daugėja su kiekvienu praktiškai atsiradusiu naujų žaidimų. Taipogi, kartu su šia vaizdo plokšte ateina antros kartos RT branduoliai ir trečios kartos Tensor branduoliai. Tačiau apie juos kalbėti man užtruko tiesiog gerokai per ilgai, kadangi čia yra labai sudėtinga tema ir labai daug yra ką apie juos kalbėti. Tad jeigu norite apie juos daugiau sužinoti, nuorodas į puslapius su informacija rasite aprašyme. RTX IO. Tai naujos kartos talpos akceleracijos technologija naujai žaidimų kartai. Su šia nauja technologija vaizdo plokštė prisideda prie žaidimo ir žaidimo aspektų krovimo laiko, kuri krovimo greičius gali pakelti iki 100 kartų, lyginant su tradiciniais kietaisiais diskais. Naudojant kartu su Direct Storage Windows API programa, RTX IO naudoja ir procesoriaus branduolių galią darbui kartu su RTX 30 serijos vaizdo plokštėmis, kuri pagerina kadrus per sekundę ir sukuria galimybę žaidimams pasileisti beveik iš karto. Ir atidaro duris naujiem itin pilniem open world tipo žaidimams. Tokiem kaip GTA serijos ar Watch Dogs ar Cyberpunk 2077. Žaidimuose bus galima tikėtis itin aukštos kokybės tekstūrų ir labai greito jų atsiradimo. Net jeigu judate itin dideliais greičiais, viskas atrodys tikrai gerai. Ir taipogi, žinokit, su šia vaizdo plokšte galima nebūtinai žaisti. Ji yra puikus pasirinkimas kitose srityse, kaip video ar nuotraukų redagavime, modeliavimas 3D programomis, vaizdo plokštės akceleruotas renderinimas. Ir visą tai galima gauti su Nvidia Studio driveriu, kurią galima pasirinkti įrašyti vietoje driverių skirtų žaidimams. Nvidia Studio driveriai skiriasi nuo įprastų žaidimų driverių tuo, jog vaizdo plokštė dirbs šiek tiek kitaip. Driveriai skirtingai suoptimizuos vaizdo plokštės veiklą. Ir iš to galite tikėtis lengvesnio darbo net renderinant 8K rezoliucijos videos. Tačiau ką daryti, jeigu jums patinka ir žaisti, ir redaguoti videos kaip man? Įmanoma įrašyti abu driverius vienu metu. Ir tiesiog pasikeisti jį prireikus tam tikram darbui. Ar žaidimams, ar video redagavimam, ar nuotraukų redagavimam, ar 3D modeliavimam. Jeigu norite daugiau kadrų per sekundę naujausiuose žaidimuose, žinoma, rinkitės žaidimų driverį. Jeigu norite stabilumo, greičio ir tikslumo kūrybinėse srityse, rinkitės studio driverį. Na ir žinokit, dabar manau yra laikas eiti patestuoti štai šitą vaizdo plokštę. Aš ją ne tiesiog kad patestuosiu, aš ją palyginsiu su savo asmeninę RTX 2080 vaizdo plokštę. Kadangi ši vaizdo plokštė palydėja yra pigesnė ir galingesnė negu mano senos kartos RTX 20 serijos vaizdo plokštė. Pirmiausia, ką noriu pabrėžti, jog žaidimus testavau žinoma su instaliuotu žaidimų driveriu ant abiejų vaizdo plokščių, naudojant tuos pačius naujausius driverius. Pirmas žaidimas, kurį pabandžiau, buvo Call of Duty Warzone. Žaidimas buvo paleistas ant QHD arba 1440p rezoliucijos su visiškai visais nustatymais užkeltais iki viršaus, su įjungtu ray tracingu. Pirmiausia, su mano RTX 2080 Ti, žaidimas momentais veikia virš 100 FPS tokiose vietose kaip žaidimo lobyje, tačiau pačiame žaidime ypač įtemptose veiksmo vietose FPS'ai buvo nugriūti ir iki 70. Dažniausiai laikėsi tarp 80 ir 90 FPS, kas yra tikrai pakankamai daug, ypač su ray tracing įjungtu ir su užkeltais iki maksimumo grafiniais nustatymais. O su RTX 3080 su tais pačiais nustatymais ir ant tos pačios rezoliucijos, tokiose vietose kaip plaukimo lobyje, FPS'ai buvo pakilę iki 140 ir itin intensyviose vietose laikėsi vidutiniškai apie 100. Retkarčiais nukrisdavo iki 90, tačiau pagrinde laikėsi apie 100 arba daugiau. Tad bent ant šio žaidimo skirtumas tikrai yra ir labai nemažas. Grubiai tarp 30-40% RTX 3080 yra galingesnė šitame žaidime. Antras žaidimas, kurį bandžiau, buvo Minecraft Bedrock Edition, kurį galima gauti iš Windows Store. Čia nėra ta pati Minecraft versija, kurią filmuoju, paprastai asmeniškai filmuoju Java versiją. Žaidimas buvo paleistas ant 1440p rezoliucijos aukščiausių nustatymų. Žinoma, paleidau RTX versiją su ray tracingu ir su Minecraft įdomi situacija. Viename iš ray tracing skirtų žemėlapių ant savo RTX 2080 gavau tarp 60 ir 100 FPS, priklausomai nuo vietos. Ir vaizdo plokštė dirbdama pilnu pajėgumu paprastai laikėsi apie 70 laipsnių temperatūroje. Tačiau su 3080 temperatūra buvo tarp 5 ir 10 laipsnių aukščiau nei mano vaizdo korta. Tačiau šiai vaizdo plokštė tai dar nėra blogai. Kas buvo įdomu, jog pilnu pajėgumu 3080 dirba gerokai tyliau nei mano 2080 Ti, tad ventiliatoriai ant naujos vaizdo plokštės gerokai tylesni. Su FPS'ais Minecraft'as tose pačiose vietose laikėsi panašiai
panašiai kaip ir su Call of Duty žaidimu, apie 40% daugiau FPS'ų nei su mano vaizdo plokštė. Visada laikėsi virš 100 ir labai dažnai laikėsi ties 120 ar 130 FPS'ų. Ir trečias žaidimas, kurį patestavau, yra Fortnite RTX. Ir taip, Fortnite palaiko ray tracing technologiją. Tačiau čia buvo įdomi situacija. Mano RTX 2080 Ti, paleista ant 1440p rezoliucijos, aukščiausių nustatymų su įjungtu ray tracing ir DLSS, laikėsi grubiai tarp 40 ir 50 FPS'ų. Tačiau su 3080 su lygiai tais pačiais nustatymais gaudavau beveik visada stabilius 40 FPS'ų ir gana dažnai nukrisdavo ir žemiau 40. Įtartinai, RTX 2080 Ti su Fortnite RTX susidorojo geriau negu 3080 vaizdo plokštė. Taipogi, per abu testavimo raundus sugebėjau laimėti, kas yra tikriausiai keista, ypač kai Fortnite paskutinį kartą bent prieš porą metų žaidžiau. Tačiau bent jau kiek sakė, potencialiai prieš botų žaidžiau. Tačiau vis tiek džiaugiuosi pergalę. Na, ir žinokit, ši vaizdo plokštė mane šitų gana nustebino, bet tik tai buvo keistas dalykas su Fortnite'u, kad jinai kažkodėl prasčiau veikė negu mano RTX 2080 Ti. Tačiau vis tiek čia yra tikrai, žinokit, labai unikali ir labai gera vaizdo plokštė. Na ir hebrašait, aš tikiuosi, jog jums patiko šis video ir jeigu jums įdomu, šita vaizdo plokštė kainuoja apie 800 eurų, bet gerai pagalvos, kad žmonės perka laptopus, kurie kainuoja 1500 su 1050 vaizdo kortą ir su jie nieko padaryti praktiškai negali, tai manau, žinokit, yra neblogas variantas imti stacionarų galbūt ir kažką va tokio, va kažką iš RTX serijos, ypač jeigu mėginga žaisti ant aukštos rezoliucijos, kadangi šita vaizdo plokštė palaiko iki 8K rezoliucijos. Na ir žinoma, puikus variantas ši vaizdo plokštė yra tiem, kam patinka dirbti su video redagavimo programom ar nuotraukų redagavimo programom ar modeliavimo programom, kadangi aš nujaučiu, jog jūs tikrai džiaugsitės šio vaizdo kortą ir ta kaina galbūt nebus iš tiesų per didelė, pagalvojus, kiek daug pliusų su tuo ateina. Na ir dabar aš tikiuosi, jog jums patiko ši apžvalga, tačiau žinokit, šiam kartui, manau, buvo kaip ir viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo visi ir viso gero.